per įkalnę. Ir yra kalnų karaliaus įskaita, tai kas greičiausiai važiuos visas įkalnes, laukia atskiri apdovanojimai. Trys vietos kalnė. Dvidešimt sekundžių. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gero starto visiems. Pabėgimas. O kur likusi grupė? Labai įdomas pabėgimas. Pirmo rato greitis apie 22 minutės. Op. Op. Eina. Važiuoji. Jo.
Gerbiamas komandos direktoriaus, noriu pagausti visų nedingęs. Tai lydėjau su mašinu. Pabuoji mašinu? Nu, dviratis nešvarus. Tai ant stogo. Ant stogo. Ant stogo. Dariu? Ne. Laimu. Apidonus už vairą. Nuojom. Gal kojai nesutrauktų. Gerbiamas direktoriu, šitą personažą reikia žinoti. Tai nieko polisis. Ar į bažnyčią žvakučių išpirkti? Dabar jau užuos į vroimį bažnyčią. Ką darėm? Nutarėm, kad būstą paleisim vieną. Tai jisai sėdo ant kipsto. Paskui man tu biškį nuvažiuoju priekį. Kauliovas sėdo gaudyt. Ir dar Olegas buvo, Olegas ir gaudė, kad patikėti per kalną, uždarinėti ant tarpuką. Ir jame ir taip sėdžiu ir skilo. Kalė mėčka man rato, žiūri, tie du nuėjo gerai, okei, okay, aš neįsiu. Tada žiūri, Olegas eina. Pagrindu, reikia Olegas susirinkti. Tada susirinkau su jais, žiūri, tas Kazakevičius jau ten sasalino mus gaudo. Aš prie jų pristrukinėjai, ir žiūri, jie visi sustojo. Ir va čia grinai prieš tą posūkį. Aš žiūri, visi sustojo. Pavaliau, laimėjau, prisidėtų, labai netikas jo. Aš tada, kai toj tiesiog įgaliu. Geras, tu privažiavo šonį. Nu? Tai važiuoja. 3-2. Tai kaip Džervas dūrė tą dešinišą nekinį. Audimo duot, iškį. Donantai, pagalė, labai paprastas atsakymas. Per kiek, va, dešiačius? Tiesiog mažai treniruočio, mažai pakentėjimo. Praktiškai net nebuvo pakentėjimo. Realiai ir pakentėti nebuvo. Nu, ta prasme, tarp mūsų dviratininkų šnekant, jis iš vis čia nieko nedarė. Tai dėl to ir Džervas sudūrė. Jo. Bet jis tikrai nieko. Jis tikrai nieko. Kelmas laimėti nenori nieko. Jam laimėti yra kažkokia nesąmonė. Jis priešinasi. Ta prasme, jis veikit juokas. Aš jam ranką duodus ant stabdžių galą, ten aš nevažiuosiu. Paskutinės kilometras tik išstumiu aš. Žiūrės. Šitas. Tai net tie, kur gaudė visą dieną. Šitie vėjo laukuose. Bet visus atreivus rink bandė. Visus. Tai kad nei vienam nebuvo. Jie pavargdavo, kol pagaudo. O kur ponas? Irgi. Kavos nori? Ką? Kavos turi? Reikia ir daug persirengti pirmą. Yra dušai.
Pataikė mane. Nesakykit, tu metu visų ir gal gerą. O metą gerą, sakau. Patikėk, dabar ne, aš išvedžiu kiek galėjau ir tada sakau, jūs važiuokit. Nes kai kalba to žemės, tu dai visi ramėnės. Jums į tą galą ir dai ramėjus. Aš privažiavau. O jau, žiūrėk, aš pagalvojau, žodžiu, kaip negali būt, kad tu, kaip mokyklos laikais, būdavo tos mėsinos turmūnės, kurios visada viską moka, visada gauna. Ištrūka visi špykiai. Bet kai tą klausi, tipo, tai žinai, kad žiūrės, kad jis yra. Ne, žinok, pati nekia. Šakalys kažko. Jūs iš tos yra skrimašnos, tai jis yra pačiai. Ketur šakalys, lenta, žinai. Bet kaip jis prieš. Bet kaip jis tai leidžia. Jau, jis prieš man prajūtų. Aš prieš man patraukų. Jie tokie kaip, ta prasme, jos jau, jeigu nuvosti viskas, nes jau...